Sveiki visi krepšinio bičiuliai, mes tęsime dvigubą BetSafe LKL sekmadienio vakarą iš Kauno Žalgirio arenos, kur tikrai atkaklę kovą pamatėm tarp Kauno Žalgirio ir Panevėžio SNB ir Lietkabelio. Va, rodo norą rungtyniauti. Mičovičius prieš tai prametęs, dabar pataiko. Turisi Jonava, Gandija Rosa, sveidžia du prieš du, kopino kamulį ir čia tiesiog fantastiškai išpildyta pikenos. Mičovičius. Marelija iš toli, pataiko. Atakai ir metai krepšį. Maronka iš tolimos distancijos, pavyks. Pažiai komandų šį sezoną rungtyniauja trimis gynėjais. Koks geras perdavimas, Mičovičius tiesiog pamatė. 39 iš eilės dabar yra įmetę. Čia Maronka. Koks Maronka. Palikti vieną. Vaitkus, čia dar papildomas perdavimas, Pacevičius. Persikreipęs Pacevičius. Padėjo, Kjusas dabar Liuisui, bandė centruoti Janavičius. Ir nespėjo grįžti į gynybą Žygis. Janavičius, Pacevičius pasiruošęs padėti. Ir čia perimtas Neptūno kamuolys, Girdžiūnas Lambrechtui. Šis iš viršaus. Savo ilgomis rankomis trukdytų Liuisui. Lambrechtas arti buvo gan perimto kamulio. Lambrechtas, nuo parkėto Maronkai, du taškai su pražanga, štai taip, ir Liuisas. Koks neatsakingas perdavimas, Lambrechtas greitame pulime, deda iš viršaus. Savo rankose, Mičovičius, pats iki galo, Lukas Kreišmontas, jis tiesiog atsiranda ten, kur atšokia. Nusiramintų Martynas ir viskas, nesportinėtėjai, rungtynės baigtas. Mičovičius iš toli, trys taškai ir kokia gera. Maronka šalia Edvino. Jūsas žaidžia pats į krepšį. Braunasi. Sprendė nemesti čia Edvino Šeškus. Improvizacija, chaotiška ataka, bet kaip Lambrechtas. Šeškus labai geras pernamas jau gėlai, bet nebloga Neptūno gynyba. Gandija, Rosa. Žemė gilinė sumėtė 57. Jūsų. Mičovičius aukštesnis už Sargiūną, žaidžia Antuso ir vėl žaidžia tobulai. Jogėla. Mičovičius vėl atakuoja Lambrechtą, gauna bloką, bet ima kamulį Jogėlą ir toliau tos antrus šansus. Linavičius atgal Girdžiūnui, šis iš toli labai svarbus tritaškis, kurį pataiko. Presingo visoje aikštėje. Pabandė paspaudyti peniečiai, bet tą spaudimą. Ir dviženklę persvarą mačio laimė Jonaviečiai. Tas rezultatas gal ir neatspindi tikrosios rungtynių eigos.